Sveiki, jūsų dėmesio informacinė laida Mūsų savaitė ir reportažai, kuriuos mes jums parengėme šiam kartui. Kaip mūsų krašto nariai balsavo dėl trijų darbo partijos narių teisinės neliečiamybės panaikinimo? Policijos pareigūnų informacija prieš artėjančias šventes. Sinoptikai prognozuoja rekordiškai šaltas kalėdinės dienas, saugokimės nušalimų. Šią savaitę jau prasidėjo šventinis šurmulys mūsų krašto ugdymo įstaigose. Vakar Lietuvos Respublikos Seime vyko balsavimas dėl trijų darbo partijos Seimo narių neliečiamybės panaikinimo. Tai partijos lyderio Viktoro Uspaskicho, Vitalijos Vanžutaitės ir Vytauto Gapšio. Pirmasis balsavimas vyko dėl partijos lyderio. 86 Seimo nariai balsavo už neliečiamybės panaikinimą, prieš balsavo 29, susilaikė 14. Po audringų diskusijų vykęs balsavimas buvo lemtingas darbiečiams. Mūsų krašto Seimo nariai, socialdemokratai, balsavo už šių parlamentarų teisinės neliečiamybės panaikinimą. Remigijus Ačas, kaip ir visa tvarkos ir teisingumo frakcija Seime, pasirinko neutralią susilaikymo poziciją. Na, o darbo partijos atstovas iš mūsų krašto, Darius Ulickas, be abejo liko savo partiečių pusėje ir balsavo prieš trijų darbiečių imuniteto atėmimą. Dėl sutikimo patraukti baudžiamojo atsakomybėn Seimo narė Vitalija Vanžutaitė, mūsų krašto Seimo nariai balsavo taip pat išskyrus buvusi rajono merą Remigijų Ačą. Ji šiame balsavime nedalyvavo. Trys mūsų krašto parlamentarai dėl Vytauto Gapšio teisinio imuniteto panaikinimo turėjo nekintančią nuomonę. Na ir vėl Seimo narys Remigijus Ačasgi pasisakė prieš Vytauto Gapšio teisinės neliečiamybės panaikinimą. Trys darbo partijos Seimo nariai toliau bus teisiami. Šalčiai galbūt ir sumažins transporto kiekį mūsų keliuose, tačiau uždrįsusiems keliauti dar kartą primename. Šventė šventėmis, na o kelių taisyklės lieka tos pačios. Apie papildomos policijos akcijas šventinėmis dienomis savaitės komentaras. Dar ką, brangieji, kaip ir minėjome, šventės šventėmis, tačiau policijos pareigūnai be bejonės savo pajėgas planuoja truputėlį stiprinti, ar ne, ir didesnį dėmesį sutelkti į ką? Kaip visada prie šventės būna sutelkiamos didesnės pajėgos į šventės, tai yra žmonių susibūrimo vietas, o ypač, sakykime, šiais metais bus labai daug policijos dienų, tai yra netgi 5. Tai tuo labiau reikia sustiprinti visas turimas savo pajėgas, bus daug didesnis dėmesys skiriamas į susibūrimo vietas, neblaivus asmenis, kadangi tomis dienomis vyksta daugiau nusikalstamų veikų, bei pažeidimų viešose vietose, taip pat bus neišimtis ir tikrinamas vairuotojų blaivumas, užfiksuojami ir kiti pažeidimai daromi vairuotojų, tiek vairuotojų, tiek viešos tvarkos pažeidimai. Mhm. Kalbant apie pastarųjų dienų įvykius, turiu mintyje meteorologinės sąlygas. Na, tie, kas daugiau keliauja, labai puikiai žino, kad visgi važiavimas yra pakankamai sudėtingas. Ir ar pūga mūsų krašte, Raseinių krašte pridarė kažkokių tai nuostolių vairuotojams? Tai turbūt akivaizdu ir neplenkia ir mūsų rajono. Šiaip, sakykime, labai daug skaudžių eismo įvykių, kaip ir neturėjome. Turėjome vieną tik eismo įvykį, kuriam nukentėjo pėstysis. Buvo savaitės bėgėt nuo 14 dienos įforminti viso 12 eismo įvykių. Pagrindė visi eismo įvykiai buvo įvykę automagistralėje Vilnius Kaunas Klaipėda, kur tikrai buvo pakankamai neskaudus, tik tai buvo apgadinta transporto priemonės ar apsauginė atitvarai. Tai yra negalutinė statistika, nes pagrindė vairuotojai būna, kad tarpusavį sutarė dėl eismo įvykio kaltininko, susiformina eismo įvykio deklaracijas ir savarankiškai kreipėsi į draudimą. Ir taip nepranešė policijai, todėl tas tikslų skaičius nėra 12 eismo įvykių per šią savaitę. Bet sužeistų žmonių? Su žmonių išvengtas skaudžių pasiekmių, sakykime, gal ir tos oro sąlygos, kad buvo, kad priversti buvo žmonės sumažinti greitį ar kitaip, ir tos pačios ir sniegas gal sumažina patį smūgį, nebuvo tokių, buvo išvengtų skaudžių eismo įvykių. Kalbant apie pėsčiuosius, nežinau, ar aš vienintelė pastebėjau, tačiau jų elgesys pastaruoju metu, turint mintį be bejonės, galbūt ne visada tvarkingai nukastų šaligatvius, yra pasidaręs labai neatsargus, ar ne? Taip, dabar sakykime, kad lyg tai už miesto jau lyg matome vieną kitą su atšvaitu, tai dar nėra labai, sakykime, dar tuo mes rezultatų nesidžiaugime, dar tikrai turėtumėm, kur dar reikėtų pėstiesiems dar pasistengti, kad daugiau susisektų atšvaitą, o mieste pablogėjus oro sąlygomis, tai tikrai labai žmonės, gal pėstieji pasidarė, sakyčiau, netgi žūlus,
jaučia pirmumą daugiau nei su transporto priemonė, nes eina keliu ir nelabai traukiasi. Mes suprantame, kad šaligatviai yra nenukasti kai kurie, bet tikrai reiktų stengtis taiti tuo šaligatviu ir nesudaryti kliučių transporto priemonėms važiuojančiais keliu. Ir tuo labiau, kad anksti temsta ir tie patys pėstieji, kurie dar eina ne tik važiuojimo dalim, bet jie dar neturi rašvytų. Kalbant apie pėsčiųjų teisės ir pareigas, jie turi užtikrintis patį savo saugumą, ar ne, eidami per kelią? Taip, ypač tokiu dabar oru, tai tikrai taip, yra pakankamai daug pėsčiųjų perėjų, žmonės eina ne pėsčiųjų perėjasi, kadangi dabar šaltas oras, sakykime, tai žmonės eina apsirengę, gal netgi pasistausi, dėja kapišnus ir kepurės, jie eina į gatvę, netgi nežiūrėdami, ar atvažiuoja automobilis, eina, sakykime, kaip labai labai neatsakingai per kelią, nežiūri net kur pėsčiųjų perėjas, nes pėsčiųjų perėjas yra įrengtas būtent jiems, nes visi, sakykime, ir žmogui, ir vairuotojui yra atkreips dėmesį daugiau į pėsčiųjų perėją, nei staiga žmogus išeis į važiuojimą dalį, bet kur nuo šaligatvio nepažiūrėti kelią. Kalbant apie šventes, na, iš tikrųjų, bent jau kol kas meteorologai kalba, kad tai bus pakankamai šaltos šventės, reikia manyti, kad ir transporto priemonių ir pėsčiųjų tikrai ženkliai bus mažiau, nes be abejonės visada maloniau yra sėdėti šiltai prie televizijos ekranų, negu prie minus 25 laipsnių vaikščioti lauke. Kalbant apie pačias šventes, galbūt keletą gražesnių žodelių ir mūsų žiūrovam, kurie yra vairuotojai ir be abejonės, ko gero didžioji dalis yra pirmiausia pėstieji. Tai tiek gal pirmiau vairuotojams, sakykime, kadangi bus tikrai daug poilsio dienų, tai planuotis visą savo išvyką, stengtis, kaip sakoma, netraukti naktį liaudiškai, išvažiuoti šviesių paros metu, nes dar dauguma rajoninių kelių yra tikrai nėra tokie dar geri, nėra dar taip gerai nuvalyti ir pakankamai kelio danga dar yra slidi, tai vis tiek važiuoju su šeimomis ir su vaikais, kad nereiktų šventės sutikti kažkur pusnyje ir griovyje, tai stengtis, kad viską tai padaryti šviesoje, mažiau bus jom patiem problemų ir mažiau reikės pagalbos iš kitų. Ir taip pat, aišku, norėtume palinkėti tų saugių švenčių, tiek šventų kalėdų, tiek naujų metų ir, sakykime, saugime savo gyvybės ir kitų. O mes be abejonės policijos pareigūnam norim palinkėti ramių švenčių, kad netektų traukti gyventojų iš pusnų, fiksuoti kažkokias tas kaudžias auto avarijas, tiesiog tegul būna jos ramios ir šiltos visiems. Ačiū. Bent jau kol kas mūsų krašto meteorologai prognozuoja stingdantį šaltį. Pasak mediko, kai termometrų stulpelis nukrinta žemiau nulio, jau reikia saugotis. Vos kelių laipsnių šaltis ir žvarbus vėjas per pusvalandį gali pridaryti didžiulės žalos. Dažniausiai nušalo atviros kūno vietos – nosis, skruostai, rankos ir kojos. Nušalimas tai yra audinių reaktyvinis apmirimas, uždegimas, kylantis dėl kraujotakos sutrikimo ir veikiant žemai temperatūrai. Dažniausiai nušalo tai blogai apsaugotos nuo šalčio kūno vietos, tai rankų, kojų pirštai, nosis, ausys, skruostai. Ir norėčiau atkreipdėmės į tai, kad nebūtinai turi būti labai žema temperatūra. Kartais gali būti ir dėl to, kad didelis oro drėgnumas ar vėjingumas yra didelis, tas irgi turi įtakos nušalimui. Dar norėčiau atkreipti dėmesį, kad greičiau nušala ankštos avalinės spaudžiamos kojos, taip pat ilgai laikant rankose kažką suspaudus, dėl ko ir sutrinka kraujotaka. Kurie faktoriai yra, kurie įtakoja nušalimus, tai gali būti bendras organizmo nusilpimas dėl kraujo praradimo, dėl badavimo, dėl avitaminozių, taip pat dėl nuovargio arba alkoholio vartojimo. Ir daug didesnė rizika yra nušalti žmonėms, kurie jau prieš tai yra patyrę tokią būklę. Į ką reikėtų atkreipdėmėsi, kad pirmiausia žmogui, kada nušalama, kuomet žmogus ilgai būna šaltoje aplinkoje. Ir įsiplečia kraujagyslės, nušalusios vietos, apžiūrint vizualiai, matosi, kad yra paraudimas, į susiaurėję kraujagyslės, blogėja mityba audinių, to pasekoje po to pradeda pabalti odos plotai. Galima jausti skausmą, bet galima lygiai taip pat ir nejausti skausmą. Audiniai apmiršta, oda tampa balta, kartais gelsva, kieta, vaškota. Ir šiame etape yra sunku nustatyti nušalimą. Galima tik daryti prielaidą, kad kuo žemesnė temperatūra ir kuo ilgiau būta
atviroj patalpoj, tuo yra gilesnis nušalimo laipsnis. Svarbu yra nušalusių audinių atšildymas. Ką norėjau pabrėžti? Būtent, kad pirmiausia, tai negalima žmogaus iš karto, reiškia, trinti su kažko tai grubiu. Negalima iš karto, jeigu ten ranka galūnė ar koja nušalusi, negalima iš karto plėšti batą, jeigu reikia švelniai nuimti. Negalima iš karto kišti į karštą vandenį. Reikėtų palaipsniui žmogui patyrus va tokią būklę, kuomet jau yra nušalimas, stengtis įvesti į šiltą patalpą, duoti gerti šiltų skysčių, po to švelniai trinti kažkokiu tai švelniu audiniu. O jeigu į vandenį kišti, tas vanduo turėtų būti 20 laipsnių kambario temperatūros ir per valandą palaipsniui didinti iki kūno temperatūros. Pradžioje, tai sakykime, kaip ir minėjau, tos nušalimo laipsniai yra 4 ir pirmas yra tai, kuomet dar yra grįžtami kraujotakos sutrikimai, kaip ir sakiau, ta vieta būna pabalusi, sušilus išbliškusi, tampa melsvai raudonas, skausminga, pabrinkusi ir tas skausmingumas praeina per keletą dienų. Antram laipsniui būdinga tai, kad nušalusios vietos oda melsvai raudonos spalvos, atšildžius atsiranda puslelės, pripildytos drumsto skysčio, skauda, bet vėlgi tas atsistato ne taip greitai, per 2-3 savaitės. Ir vėlesni, reiškia, tie didesnio laipsnio jau nušalimai, jau yra žymiai gilesni ir kartais tenka netgi amputuoti galūnės. Be kitų šitą priemonių, tai iš tikrųjų reikėtų, jeigu skausmas yra, tai nuskausminančius duoti, bet jeigu jau galūnė yra, reiškia, giliai pažeista, pirštai kojų, būtinai reikėtų rodytis medikams. Ir dar tokį labai būtišką klausimą noriu užduoti. Na, nepaslaptis, saugia šaltojų metų laiku mėgsta šildytis vadinamą kava brendžių arba ta brendžių. Ar tai yra efektyvu ir ar kaip tik reikėtų šito vengti? Iš tikrųjų, tai žinot, jeigu protingai, tai viską galima ir jeigu ten yra ne dieną 3 kartus, o vieną kartą, ne kiekvieną dieną ir truputį, tai viskas protingai gal ir taip. Tačiau žinom turbūt visi, kad jau išgėręs žmogus, daugiau vartojęs alkoholio, netgi prie nulinės temperatūros sušalą. Taip, kad šitą praplečia daugiau kraujagyslės, atiduoda daugiau šilumos ir jis žymiai greičiau sušala. Taip, kad rekomenduočiau saikingai, rečiau ir pamažiau. O kalbant apie būtent tas atviras veido vietas ar ne odos rankas, kurios galbūt papiršinė, bet tepimas kuom? Na, daugelis žino liaudišką receptą, žasies taukais, kuom reikia tepti būtent vis tiek, jeigu teks eiti, kada yra minus 20 ir daugiau, ypatingai mažieji, kaip pasirūpinti jų odelę? Tai, iš tikrųjų, tai pirmiausia, tai reiktų pridengti. Kaip ten bebūtų, kad nebūtų atviros vietos, tai stengtis, kaip jūs ir sakote, ir pirštinės, ir kepurė, ir šalikai turėtų būti, jie galėtų būti pakelti. Stengti suplanuoti taip, kad mažesnius vaikus geriau nevesti arba sandariau uždengti, pakelti labiau tą šaliką ir kepurę šiltesnį uždėti. Ir tiesiog suplanuoti taip, kad ilgiau nebūti atviroje vietoje. Stengtis užeiti tada į kažkokią patalpą papildomai, tarpinę kažkokią surasti stotelę, kurioje būtų galima sušilti apšilti. Aš bent taip sakyčiau, šitą kremas gi gali tepti kažkuo tai, jeigu tu šitą juos neapsaugosi ir per ilgai pabūsi, vis tiek tas nepadės. Mėly raseniškiai, visiems linkiu nuoširdžiai sveikatos, visų svajonių įsipildymo, būkit daugiau laimingi, gyvenimas nestovi, eina į priekį. Ačiū. Šiandien mūsų miesto parke yra įgyvendinama akcija Sniego miestas. Mūsų savivaldybės architektūros skyriaus vyriausiam architektui rytą vakarą keliaujančiam per snieguotą miesto parko kilo išganinga mintis. Kodėl visus šiandien taip erzinantis sniegas ir pusnys negalėtų tapti šaune lipdymo ir valymo švente? Iš tikrųjų susirinko nemažai mokinių, buvo seniūnas, muziejaus atstovai, sekėsi gerai, nukasėm daug takelių, pastatėm pilį, šiaip viskas tvarkoj, žmonės galės dabar geriau praeiti.
takelių padarėm praėjimus. Tai tiek. Manote, kad pasisekė akcija? Pasisekė. Daugiau tokių akcijų. Kas, sakykite, dar buvo be muziejaus apsilankę? Ar buvo kažkas daugiau? Ir jeigu buvo, tai ką padarė gražaus? Kokios vaizdinius šį sniego nulipdė? Mokiniai su muziejaus darbuotojai seniūnų nukasė takelius, priejimus, prie solelių. Tada visi draugiškai sušalė išgėrėm arbatos ir su gera nuotaika išsikauptą sniegą pastatėm šią pilį, dar nebaigta, bet galbūt parko lankytojai ją užbaigs ir bus puikus parko akcentas. Nuo kelių čia viskas prasidėjo, kada pradėjo rinkti žmonės? Žmonės pradėjo rinktis pirmą valandą, mokiniai tiesiai iš mokyklos, muziejaus darbuotojai iš savo darbų, mes irgi. Ganėtinai greitai viskas įvyko, nes nemažai susirinko, kibo sparčiai, viską nukasė ir štai rezultatas. Jei dar nepuošėte savo eglutės, tai gražių pavyzdžių dar galite pažiūrėti apsilankę Raseinių krašto istorijos muziejuje. Antrajame aukšte yra eksponuojamos netradiciškai puoštos eglaitės. Kadangi 2012 metai paskelbti muziejaus metais, tai ir papuošti jį norėjosi ypatingai. Ir kas galėjo pamanyti, kad muziejuje esantys eksponatai gali tapti puikia puošmena, asojančią tradicinius žaisliukus. Arba kokius chronologinius įvykius simbolizuoja netradicinės eglės papuošalai. Ko gero visi dabindami eglės tą galvojame, kaip tą padaryti gražiau, ryškiau, tačiau nei vienas nedėliojame ant jos savo gyvenimo akcentų. Ši puikia idėja muziejininkams plėtoti padėjo Raseinių tautodlininkų bendrija Sodžius, kuri prisidėjo ir prie jos įgyvendinimo. Istorijos muziejus turi savo istoriją ir šie metai, 2012 metai, yra muziejų metai. Mes kažkaip norėjome finale padaryti ir kalėdas tokias muziejinės ir būtent netradiciškai išeksponuoti savo eksponatus. Šiais metais yra surinkta 2000 eksponatų ir mes norėjome būtent skirti visą dėmesį eksponatų rinkimui ir labai džiaugiamės, kad vietos gyventojai, Raseinių krašto gyventojai atsiliepė į tą kvietimą ir su noru, su džiaugsmu atneša mums dar eksponatų, dovanoja ir mes juos galime tiesiog eksponuoti. Tai tikrai netradicinė, galbūt Raseiniuose vienintelė tokia eglė ir pristatant visiems reikėtų sakyti apie mūsų Maironio metus, kad garbingiausiai vietoj yra Maironio raštai, knyga varpas ir tiesiog po truputį žemyn mes žemiškėjam ir aplinkui yra amatai. Tai kiekviena pusė yra kiekvieno skirto amato, tai ir audimas, ir rankdarbiai, ir amatai lipdyba, namų apyvokos reikmenis. Tikrai labai džiaugiamės, kad muziejus turi draugų ir tautodailininkai atėjo ir savo rankdarbiais papuošė glutę. Jūs matote tikrai gražias riešines ir nertas servetėlės, kurios tapo snaigėmis. Taip pat mes turime labai gražių lovatiesės nerinių, rankšlošių nerinių ir be abejo jūs turbūt pastebėjote dar keletą gražių eglučių aplinkui. Tai yra kiekvieno autoriaus individuali eglutė. Tad reikėtų pristatyti šituos menininkus, kūrėjus, tai būtent Alvyra Bielskienė, Vitalija Miklienė, Genovaitė Baltrušaitinė, Gertrūda Kuneckienė, Gražina Butvinskienė ir Bronelė Pavilauskaitė. Tai tikrai esame dėkingi už jų nuostabų bendravimą ir be abejo kūrybą, kurią jūs čia matote aplinkui. Šią savaitę jau prasidėjo švietimo įstaigose kalėdinių renginių maratonas. Liepaitės lopšelis darželis jau eilę metų sugalvoja išskirtinių visą bendruomenį įtraukiančių akcijų. Na, mes kiekvienais metais galvojam kažką tai, kažkokį tai akcentą ir vykdom tos projektus jau keletą metų iš eilės, ne vieną apie snaigės. Pernai buvo eglučių paroda, šiemet snaigių paroda prakalbink, snaigė tokie vyksta kaip projektai pas mus. Kam kilo idėja tokį pavadinimą? Tai čia gal tas dėl pavadinimo, tai daugiau mano kolegai, bet prakalbint snaigę, tai vadinasi, pasižiūrėsi parodą, iš ko jinai padaryta yra. Tai ne tik, kad nertos, karpytos, tai ir lankstytos, ir
netgi keptos snaigės. Tai vat pasižiūrės ir ją, tai ir tas toks pavadinimas prakalbinta snaigė, kad iš ko jį padaryta. Tai čia jau mūsų viso darželio bendruomenės, ypač tėvelių, dėka tokia mūsų turtinga ta paroda, nes tėveliai labai aktyviai įsilėjo į mūsų parodos organizavimą, labai aktyviai kūrė ir, sakyčiau, labai su dideliu entuziazmu jie čia nešė mūsų tas naiges, o mes va, su kolegė jas tik tais patvarkėm galerijose. Kalėdų senelis jau buvo užsukęs ir į Raseinių socialinių paslaugų centro vaikų dienos salę. Šiandien vyksta pas mus vaikų dienos užimtumo centre kalėdinė popietė, į kurią sukvietėme vaikučius, tai yra ir Raseinių miesto vaikučius, ir Raseinių kaimo seniūnijos vaikučius. Šitą šventę mums padėjo ruošti tiek Raseinių miesto seniūnija, tiek Raseinių kaimo seniūnija. Tai labai esam dėkingi už šią šventę seniūnams Elsbergui ir Klusui. Taip pat pamatė senelį, kalėdų senelį, kurio vaikai labai laukė. Ir mes labai džiaugiamės, nes tai yra pirmoji mūsų šventė. Ir kad manome iš vaikų šypsenų, kad ši šventė pavykusi, nors dar ji nesibaigė, tai lauksime atgarsių. Ir vaikai va, džiaugsis dovanėlėmis, kurios bus įteiktos ir vaikų svajonių, gautos iš vaikų svajonių projekto, kuriuose dalyvavo vaikučiai. Ir bus įteiktos dovanos per šią šventę. Tai šventės metu gausim ir tokio reikalingas visas dovanas, kaip striukės, batukus. Tai vat vaikučiam bus labai jos reikalingos šaltuoju metu. Šį kartą, mėlėjai, naujienų tiek. Su naujausiomis žiniomis mes susitiksime po ilgoko laiko, tai yra kitą ketvirtadienį. Taigi mes jums norime, brangieji, palinkėti iš anksto gražių, ramių, sočių ir šiltų šventų kūčių bei kalėdų. Iki kito ketvirtadienio.